jei kruftas, tai toksai žmogus, kuris nemėgsta valgyti pieno, geria sumuštinius, bei dažnai sportuoja. Jis gimė didelis mergaitė, sakė, gimė jis bedantė, tad pradėjo jis YouTube'int, jo gauti šaibų ant dantukų. Užsidirbęs ant dantukų, valgė jis visokį šlamštą, kol pilvukas suskaudėjo ir dantukai išbirėjo. Tad beliko vienas kelias, jam laimėt sėkmės karus. Gal pavyks laimėt limoną, gal atgaus jis dantukus. Na ką, sveiki čia visi, šiandien su jumis esu ir vėl aš Džikraptas, ir vėl šiandien su Edviu žaidžiame sėkmės karus. Labas. Hello. Labas. Na ir kaip pastebėjote, Edvis tikrai labai puikiai rimuoja. Ne tik rimuoja, bet ir kuria pasakas. Ir yra labai kūrybiška siela žmogus. What the fuck? Ir yra labai kūrybiška siela žmogus. Na, tik tai širdies, aišku, neturi, bet siela turi. Na va. Kūrybiška. Rip, sad life, sad life. Jo, ir šiandien naudosim nether lucky blokus. Nežinom, net neįsivaizduojam, koks dropas gali būti. Aš šiandien pirmą kartą matau šitos lucky blokus. Edvis irgi. Mes čia pirmi lucky blokai, kurių mes nesam prasistavę iš viso. Ir Edvis turi 200 lock, nes pralaimėjo praeitą kartą. Ha. Ir pas Edvį, kaip matot, blokai yra pačioj, pas mane viršui, man praeitą kartą šitas atnešė sėkmę dalykas. Tai manau, galim pradėti, taisyklės kaip visada. Ir tik tai šį kartą yra tas dalykas, kad tipo, na, praeitą kartą pasakom, tai jeigu kartais pamiršat, primint galim, kad jeigu ten gaunam nether starę, dragon egg arba tą beaconą itemo pavidalu, galim išsitreidinti į dar vieną lucky bloką. Tai va, tai atidaryk, atidaryk, atidaryk. Pala, man įdomu vienas dalykas, game rule ar mes padarėm. Ir dabar esu tikras, kad padarėm, okei. Okay. Gerai, tai va. Taigi, imam šitą, čia yra šimtinis ir... Nieko. Nori aš tavo atidarysiu. Ir... Oh, damn. Šventyklą, gerai gavau nieko ir šventyklą. Oh, damn. Okei, okay, aš tai netidarinėčiau, gerai, kas per čias. Negaliu pasiekti, kas per čiasas, nes esi keuri blokai, šiandien. Aš noriu tik pas tavę pažiūrėti. Dabar aš gavau daug lucky blokų, šitą, bet čia pak default lucky blokai šitį. Ai, okei. Okay. Kol kas jie visi geri žinu. Lankas, Jesus Christ, kas čia per šventyklą? Aš tikėjus, kad tuoj viskas suspaus. O, gavau dar vieną lucky bloką. Jesus. Nes turiu nether starą. Jesus. Galbūt gali... Ačiū, kad iš... O šiaip žiūri, ačiū, kad išleidai. Jesus, kas čia? Aš tikrai galiu įsikyti la nether starą, ne? Į lucky bloką. Aha. Okei. Okay. What the fuck, paskaityk, ką čia rašta, what the fuck? Palauk, kur? Oh, shit. O, gal išventyklą ir to? Jo, bet aš dabar netidarinėsiu ir čia, žinai, netidarinėk nieko arti jos. Nes aš noriu, žinai, pirmą goldą nusirinkt. Kad galėčiau, žinai, taip, kad nesproktų kartais. Protingas, tai. Palauk, su goldu nusirinkt. Su iron pickaxe reikia. Neturi. Man atrodo, kad su iron su stone. Atidarinėsiu unlucky. Kas čia? Oh, no. Krei, gana neblogas. Gavau daug blazų. Aš jau dėlu. Daug blazų? Oh, shit. Padaryk difficulty. O, enchantment table. Oh, nice. Gavau, lauk, difficulty nulis. Oh, shit. TNT iš super lucky bloko, really? Ir... Rimtai? Jo. Žinai, gavai super lucky bloką, kaip tai? Ne, nu iš to, tipo, aštom luck bloko. TNT. Lapis lazulį, okei, okay, lapis lazulį gerai, nes man... Oh my gosh, ką gavau, bet jisai tik, kad nesidespamintų, tik tai... La, villageriai nesidespamina ar despaminas jie? Villageriai? Nežinau, žinok. Man atrodo, kad nedespaminins jisai, nebent jį gali nuždyti kaip ten zombis ar kažkas tokio. Aš jį pakasiu. Tai jo, tada negerai. Palauk, aš jį dar... Aš pasižymėsiu labai aiškiai, kuris tai bus, tai... Okei. Okay. Oh fuck. Aš gavau biškį ironą, tai galiu jau, žinai, Bet aš šiaip aš gavau lucky villagerį iš unlucky bloko. Oh shit, nice. Tau gerai, tu karočią gauni ten, nes tu ten, tu žiauriai to pasisikės. Aha, klausyk, aš visą laiką būna kažką gaunu gero pradžioj vieną kartą ir po to eina shit. Aš ten mačiau, tu ten lyg ir paušinu, gavai ten viską, ten jau OP jau. Kaip jau, tu matėjai? Aš ten, suprant, X-rays. Oh nice, au, aišku. tu matėjai... NO! Nešauk. Gerai, reikia atidaryti dabar. Gavau fishing rodą, of course. Okay, čia kažkas geresnė. Kuris krenta pas tave? O, diamantas. Nice. Gal aš jį pasimsiu, žinai, nes kažkaip man nejau, kad čia tu darinėt viską kitką. Jeigu jį prarašiau, tai išverčiu. No. Kas? Killer bunny. What the fuck, aš jam trenkiau ir jis bėgo nuo manęs. Tai žinai, tipo, tik tai jis gal Nikas toksai, o esi toks fake, žinai, čia velis. Geresnis pegeksas. Gerai, kas čia? Kauptukas. Efficiency 2, Fortune 3. Oh my god. Nice. O, nether staras.
Ai, nu pasirodė, kad enchantment. Užrodo, quit Minecraft, o quit YouTube. Oh. Aš kvitinčiau Minecraft'ą negu YouTube'ą. Jo, aš irgi. Oh my god, kiek daimantų. Gerai, give me those for me. Oh. Aš čia gavau bed. Oh, yay, gavau iron keksą. Nice, aš turiu ir diamond ir iron. aš gavau uždropą iron kartą iron keksą. Gerai, man prireiks šito itemų spėjo. Gal aš jas tiesiog išmesiu. Ir pasidarysiu šiek tiek lucky blokų daugiau. Žinai, taip super lucky. Ir kiek prideda. Kažkaip labai mažai prideda luck prie šitų blokų. Tie, kurie būtent. Ta prasme, prie šitų blokų, ta prasme, kai prideda kažkokį iron ar kažką tokio, žiauri mažai luck prideda tik tais. Šiaip ką man priminė, aš negavau nei vieno dar to beacono, kažkaip keista man yra. Aš gavau net dar starą. Ai, nu čia horse armorai. Gerai, horse armorai. What the? Išsigandau, Mr. Aimer. Pasidarysiu dar vieną šimtinį. Gerai, aš negaliu bėgt, slash kill. Šimtinę nemanau ar pasidarysi. Ten žiauri brangu. Aš pasidariau šimtinę. Oh, nice. Ai, tu turėtų 80 gal. Gerai, aš išsitreidinu nether starą. Ir šitas blokas už nether starą atneš žiauri, nes į ko itemų dabar. Incoming! Dabar aš taip gaminu dabar šimtinius vien tik. Kas čia, bouncy house'as? For fuck's sake. Mushrooms 2, pasiimsiu miškelį, galbūt prireiks. Kas čia, gastas? Kodėl mane gastas šaudo? Padaryk peaceful, plis, jis mane plovo. Lop, nei mane, aš negaliu, jis gal nei mane šaudo. Susprogdin chestus, Jesus Christ, padaryk peaceful, kol chestą neišnešė. Negaliu! Gerai, difficult 0. Oh, 0, padariau. Okay. Gerai, kas čia? Turiu 3 šimtinius dar. Kažkaip, nežinau, kažkaip labai spadingų dropų aš negaunu kol kas. Aš irgi bet. Nu for fuck sake, man į chatą rašo ir viskas. Štie lucky blokai. Gau silver fish kažkokį. Please, turėk armorus kažkokas. Ne, paprastas silver fish. Užiūrėda, sub to popular MMOs o down to the popular MMOs. Jo, aš irgi. Atok. Irgi. Same. Aš to Dante DM net nežiūriu. Tarsi, gavau beaconą, bet jisai tiesiog nukrito ant žemės, tai va tokio nes negalim. Tai... Ir ant jo dar lavo nukrito. Galiu ten? Kodėl aš tai padariau? Kas čia? Nu what realiai, the fuck? Realiai kol kas šitai labai panašus tiesiog į default lucky blokų dropus. Jo. Man. Tu man žiūri nepatinka, kad tiesiog pusė lucky bloko yra, kad tiesiog į chatą kažką parašo. Ok, man šito reikėjo. Okay. Ir pasitriu dar vieną tokį labiau lucky. Kiek tu liko lucky blokų? Liko 5 paprasti ir 5 lucky. No. Oh. Kas čia? Oh shit, diamantas. Ok, diamantą blokas. No. Ai, čia Vlad, čia yra gerai, čia nieko. Gau krūvą arklių. Nu, bent jau armorus turėsi, bent jau. Kur čia yra? Play Mario ar play Halo? Halo. Labai tikiuosi, kad iš unlucky blokų gausi, žinai, tipo... Ką aš žinau. Ten oh my gosh, tekstą gaunu arba nieko. Aš grinai, visą laiką. Aš visą laiką tekstą gaunu arba kažkokį vapšie nenudingą dropą. O, oh, gavau dropperio ir dabar neturiu goldo. Galėčiau susikraftinti lucky blokų. Experience, sakė, experience'as yra gerai man ir turiu dabar tik tais lucky blokus. Aš gavau iš... Lygiai gavau darbą 3 niekus iš eilės, beveik. Duot darbą 3 niekus. Dabar jau duos lucky. Yes, beaconas kaip dropo forma. Oh, nice. Tai reiškia, tai yra lucky blokas. Lucky blokas, of course, TNT. Ten tik jos pastavė nieko nebuvo likę ten toj piramidai. Ne, o čia pastavė Bounce Castle pastavė? Ne, ai, tu savo šitas nesąmonė. Gerai, įsimėsiu šitą ir pasiimsiu lucky bloką. Ką galinam? Kaip... Karvių! Pau! Wow. Oh shit, tu pažiūrėk, ką aš gavau. Pažiūrėk, tu... Tu čia rimtai? Čia visus įkalinau. Visi tokie bejėgiai jautis. Oh fuck, netokie bejėgiai. Aišku, pačiam gale gausit kažkas bus duos tau super OP galios prieš mane ir taip yra veik vieną kartą. Tik tais nepadaryk peaceful dabar. Padarysiu peaceful, tuoj darau peaceful. Oh, cheaters. Gerai, man reikia dabar jos kažkiais būdais. Kodėl tu sekasi pačiam gale, aš gaunu kažką gero pradžioj. Bet tu pažiūrėk, jie net išlipti negali, man atrodo, bet jie mane pasiekti. Tai va, tam miręs mėtojus yra super lengva nužudyti. Ne, jas nėra super lengva nužudyti, nes jie turi torns, nes veikia ir aš vis tiek mirštu. Tai tu bent jau gausi jų itemus, kurie bus žiauri nesveikti. Nebūtinai galiu gauti, bet gal gausiu, bet būtų nesveikai, nes čia toks nesveikas lucky blokas. Sakau, man unlucky blokas atneša sėkmę dažniausiai, pergalę. Kas yra bullshit? Ir dabar vien dėl to dabar tu laimėsi. Iškart jau visą... Pat tu atidarėjai unlucky?
Jorga už šitą ranką. Ai, nu tu tada, man dar vienas, man atrodo, liko, jeigu neklystu. Would you rather? Čia 80 luck. Hell zero or hell? What the fuck? Aš iš 80 luck gavau tą TNT, tai tu žinai. Gavau gold... Oh my gosh. Ką? Gold item, nu to... Wow, chain setas. Tau dar daug liko? Daug liko lucky bloko? Ne. Nu fuck, vėl 80. Oh, išdropino itemas. What the fuck, zombies? Great. Oh my gosh. Kas? Atiteik į mo čestą, pasižiūrėk. Gerai, pasiėmiau itemą. Oh fuck. Ok, čia neblogi itemai. Čestą? Pas mus yra taisyklė, kad jeigu itemos yra daugiau negu 30 attack damage, jie negalima naudot. Vėl dingai. Dingau, pasakyk, kai grįžčiau. Grįžau, gal grįžau? Grįžau, gavau lovą. Ok, tie zombiai nesveikus tornus turi. Nes jie manęs tikrai negali. Man kai ką reikia pas tam patestuot. Jei gali, kur tu esi? Spavone. Ateik biškai. O tu trenksi gerai. Gavau iš vis jokio damage, aš tiesiog užsidegiau. Bet šito nėra, yra enchantas, bet nėra pavadinimo, yra good night parašyta. For fuck, siek nukritau. Į dar šiukšlės. 3, ok, man iš vis nebėra lucky bloko. Dabar bandau atsikratyti šitų zombių. Nu ok, tada aš sustabdau ir susimatysim būdami arenai. Na ką, štai stovim prie arenos, šį čia aš užsienčiantinau kardą dar vieną. Na, jisai tiesiog neturi knockbacko, ko man nelabai reikia, manau. Ir ką, judam į areną, ne? Taip. Ir what, tu pas mane padėjai sainą šį kartą. Aš buvau pas jį padėjęs, bet jį nugriojo. Gerai, Edvis laimės. Fuck you. Kapa. Kapa, kapa. Ok, ką pasiruošęs? Realiai, aš galvau, kad laimėsiu, bet dabar pažiūrėjusi mūsų inventorius, ane? Tai tikriausiai palyginus, tai būtų man labai sad life, tu paušiną turi, jau matau. Ne, čia tiesiog fire protection, jump boostas ir... Tiesiog tokie. Tai va, man sad life, ne? Aš turiu protection, tam keturi laikas įsieta. Jo. Tai jis du vienas svarom. Kaip jis tik aš taip lietai? Aš žinau, kad tu turi golden apple, matau. Turi šitą kardą, kuris daro nesąmonės ir aš labai džiaugiuos, kad aš išgėriau potioną fire resistance. Ir tu darai gana nemažai damage ir man tas labai nepatinka, nes tu man atrodo, ką tik pasihylinai. Ok, man štok, what the fuck, dude? Sako, gavau apie itemus. Aš ta prasme, aš jaučiau, kad aš šiandien pralaimėsiu, aš tiesiog jaučiu tokius dalykus. Ką aš čia gavau? Oh damn, iš kur aš čia gavau? Ką? Gavau nemažą strength bonusą. Ai, nu tu tiesiog iš to kardo gavai, ja. Atsitelink pas mane tiesiog. Ne iš kardo. Iš kardo? Arba iš to potiono, kur metai. Aš turiu lucky potioną. Ok, pasiruošęs? Palauk, man reikia sekundę. Panaudojau savo vieną iš trijų kozirių. Gerai, varom. Lauk, du, pa. Čia aš išgeriau regeneration potioną, jeez. Tu skaičiuok! 3, 2, 1, varom. Man žiūri nepatinka tie tavo fucking efektai visokiausia. Man reikia tave greitai ištaškyti tiesiog. Ir tada bus gerai viskas, bet kad tu fucking nemiršti, nes ten kažkokius užsidėjęs nesąmonės esi. What the fuck, gali tu mirt? What the fuck, pažiūrėk, ką tu darai? Nežinau! Gali mirt? Su tokiu kardu, kas pas tave per kardas? Kas per armorį ten, unkillable, 3000? What the fuck? What the fuck, kaip? Kaip? Kaip turi laimėt tokią nesąmonę? Kaip pas mane OP setas. What the fuck? What the fuck, Ed? Jesus Christ, nieko nematau. Nežinau, kur einu. Oh fuck. Man rip. Sakai? Jo. Sako nieko gero negal. Fuck sick. Ciknisk. Kiek tavo kardas damage daro? 6? Ai, nu what the fuck, kaip tu tiek... Kiek tu nuo manęs gauni damage? Turiu labai didelį strength aš. Iš kur? Yay! What the fuck? Nori susikeist armoriais paskutinį raundą? Galim. Ok, susikeičiam armoriais. Gerai. Dar gerai, kad aš naudojau ne diamond sword. Gerai, aš naudojau šitą ir šitą.
Ok, aš naudojau šitą. Ir šitą, nu dar turiu gal nepalbūt. Ok, foks, reikia dabar nežinau. A, ok, ne šitas, šitas. Čia paprasti šitas, ir šitas, sulaužyti ir... pusiau. Kur tas šis peitas? Protection 4? Ok. Ir kardas... Ok, ok. Dar aš turiu unlocky potion realiai, bet... Ne, naudojom. Gerai, 3, 2, 1 svarom. Aš sakau tas kardas, nes veikas, jisai pahylina tave. Pastovi, palauk, aš pasižiūrėsiu paskui, man pahylins ar ne. Lukas, tu man damage nedarai. What? Kaip aš galiu nedaryti damage pats jau kurio čia miręs? What the fuck? Toks nubas jau, čia jos neprimėti. Aš turėjau du gitos super OP of Naples. Ai, wow. Wow, sako, nieko negavo. Atgaitys. Aš sakau, turiu porą kozerių, tai buvo Golden Apple, buvo Lucky Potionai ir Unlucky Potionai. Ir sako, kad viską per vieną turi raundą panaudot, kad laimėtų, va, tu supranti, kad Golden Apple, Jesus, kas. Ir dar tavo kardas tave hylina, karačiai, kiekvieną hitą. Oh. Yay! Laimėjus. Ir, pasakom bausmė, kokia buvo, ar ne? Bet kokia prasme. Nu, ta prasme, kokia kitam kartai, kokią turėsim atlikti. Nežinau, kodėl, net nežinau, galbūt tiesiog parodysim. Ok. Tai šiam kartui bus tiek. Sveikinu, pralaimėjusi, ką žinau, gal kokius 3 iš eilės, pagaliau laimint. Nežinau, kur tu ten žiūri. Ok, tai šiam kartui bus tiek, dėl to, kad žiūrėjot. Ate. Ate.